Po įvadinį žodį jums. Ačiū visų pirma už pakvietimą. Kaip sakėt, mūsų gausi komanda, 3 parlamentarai. Tai neseniai buvau išrinktas Europos parlamento nariu, kaip žinote, o vakar mūsų 2 atstovai, Rita Tamašūnienė ir Jaroslav Narkevič, buvo išrinkti Seimo nariais jau pirmame rate. Į tokių Seimo narių išrinkta per pirmą ratą Lietuvoje tik 6. Tai, manau, geras pavyzdys, kad mūsų partija gerai pasirodė šitos rinkimuose. O pradžioje, aišku, norėčiau nuoširdžiai padėkoti visiems rinkėjams už palaikymą, žiniasklaidos atstovams už galimybę savo programą pristatyti. Taigi, dėkoju nuoširdžiai, serdečne dziękujem dla wszystkich wyborców za udane na nas głosy. Na pewno waszego zaufania postaramy się nie zawieść. Serdecznie благодарю za udane голоса. Nasz общий список национальных меньшинств пользовался успехом избирателей, и мы показали, что только вместе мы сила. Taigi, turėčiau greičiausiai vertinti rinkimų rezultatus. Taip, jau pradėjau tam tikrą prasme. Būtų pageidavo. Taip, tikrą prasme. Turim 2 parlamentarus, džiaugiamės, mūsų sąrašas dėja nepraėjo 5% barjero, bet gavo pakankamai didelį palaikymą, apie 4% balsų. Ir žiūrint į praeitį, būtent kada pradėjom organizuoti jau naujam tūkstantmetyje rinkimus, 2000-aisiais, turėjom 1,9%, dabar turim 3,9, apie 4%. Ir aišku, išlaikymas šito didžiulio palaikymą yra tam tikra mūsų sėkmė. Na, kaip sakiau, dėja pritrūko mums biškį balsų, bet turime antram rate dar 3 savo atstovus. Tai Valdemar Urban Riešės apygardoj, Edita Tamašiūnėtė Naujosios Vilnius apygardoj ir Česlav Olševskij pietiniai Vilniaus miesto ir Vilniaus rajono apygardoj. Yra dideli šansai, kad mes šitą antrą ratą šiose apygardose laimėsim ir turėsim 5 savo parlamentarus. Dabar, kaip jūs žinote, turim 2. Šią kadenciją turim 2. Nu, vienas mūsų dėja parlamentaras išdavė partiją ir po vakarykščių rinkimų jau turim 2 Seimo narius ir kovosim dėl 3 papildomų vietų parlamente. Nors visada sakiau ir noriu dar kartą pabrėžti, kad turėjimas mandatų nėra tikslas savaime, tai yra tik priemonė, kad realizuot programą, padėti žmonėms ir būtent mūsų atstovai tą darys ir sąžiningai tarnaus Lietuvos piliečiams. Tai aš gal šiek tiek norėjau perdodamas žodį jūsų džinkujami, sirdečno, spasybo balšuoju vam za vstuplėnį, perdodamas žodį jūsų gal kolegom, gal galėtumėte dar šiek tiek sureaguoti, kodėl, kokia pagrindinė priežastis buvo, kad jums vis dėlto pritrūko iki perkopimų Seimo rinkimų barjero. Kas suvalgė jūsų balsus? Čia gal aš, kad ir pasisakytų jūsų bendražygiai. Jis aktyvumas ir daug partijų, kurios liko už to slenkščio ribos. Tai tikriausiai. Konkurencija jūsų segmente, taip? Tikriausiai tai ir nulėmė. Ir taip, pasirinkimas partijų buvo tikrai labai didelis, bet vertinus, tai tikrai tie rezultatai yra geri, nedaug mums pritrūko. Reikia vertinti taip ir vienmandatėse apygardose, kaip niekad turime antrose turuose, daug dar galimybių laimėti ir labai tikimės, kad mūsų kolegos taip pat prisijungs prie parlamentarų gretų ir vertinam, kad tikrai gerai pavyko mums rinkimai. Pone Narkevičiau. Aš galbūt labą dieną visiems, dobrai, dobrai dienį. Aš galbūt pridurčiau tik tai, kad mes tokį gerą rezultatą pasiekėme, nepaisant to, kad buvo apygardos taip padalintos, neatsižvelgiant į tautinį sudėtį. Tai yra faktas. Antras dalykas, na, mūsų oponentai sukūrė
ne vieną projektą, kuris buvo nukreiptas į mūsų skaldymą, bandymą partijos ir be abejo rinkėjus, tai vadinamų protestų balsų pritraukimą. Ypatingai kalbu apie Šalčininkų Vilniaus apygardą. Ir čia mums... Apie Vaitkų tu kalbat? Taip, ne tik tai apie Vaitkų. Vaitkų tai vienas projektas. Aš darau prielaidą, kad tai buvo specialiai sukurtas ir todėl, kad jisai dalyvavo Šalčininkų apygardoje Šalčininkų Vilniaus rajone, tai buvo toks siekis, kad sukiršinti ne tik tai tarpusavį rajono gyventojus, bet ir mus galbūt parodyti neigiamoje šviesoje su mūsų bendratautiečiais gyvenančiais Lenkijoje, bet ir trečias dalykas, sumenkinti galimybę savivaldą valdančiai ir partijai atstovams gauti tam tikrą reikiamą paramą šitam regionui, nes pasienio regionas reikalauja realios paramos ir galbūt galutiniame efekte nušalinti išrinktą savivaldos valdžią nuo valdžios. Tai vat tokie tai siekiai. Tai mums, aš asmeniškai ir mes tikriausiai džiaugiamės ir dėkojame rinkėjams už jų supratimą, sąmoningumą ir tai yra ypatingai didelė sėkmė. Atsiprašau, čia pagal jūs, kas pagal jūsų, taip sakant, interpretaciją, kas galėjo būti to projekto autorius? Kadangi pasakiau apie tą projektą, tai pratęsiu, aš darau prielaidą. Aš darau prielaidą ir sakau, kad oponentai, kurie neužinteresuoti, kad tautinių mažumų atstovaujama partija būtų ir toliau politiniame gyvenime ir kas tai asmenys, tai pirmininkas pratęs. Gal aš papildysiu. Čia praskambėjo, kad kažkino projektas, tai gali būti, kad čia pirminai stadijoje ir nebuvo projektas. Bet, aišku, įvairios tarnybos paanalizavo šitą situaciją dar per prezidento rinkimus ir buvo kaip ir manipuliuojama rinkėjas, buvo rodoma tam tikras vaizdas, kad liktai čia tautinis mažumas palaikė šitą projektą, o tai paaiškėjo šiandien, kad tai yra netiesa. Jaroslav Narkevič vienareikšmiškai laimėjo šitoje apygardoje su dideliu palaikymu. O partija mūsų gavo net daugiau balsų, praktiškai apie 63%, tai labai didelis palaikymas. Dar kartą įrodėme, kad žmonės mūsų palaiko, bet aišku, mūsų oponentai kaip ir norėjo tokią kompaniją rinkimų pasukti tą pusę, kad mažesnės partijos, sakysim, nebūtų matomi. Vienas tik tai pavyzdys, TV3, taip vadinami debatai. Tai labai televizija žiūrima, praktiškai čia yra viena iš žiūrimiausių televizijų. Ir aš manau, tai buvo šiurkštus įstatymo pažeidimas, kadangi įstatymė parašyta labai aiškiai. Į standartuose rinkimų Europos Sąjungoje, kad negalima sudaryti nelygių šansų partijoms. Jie ten kaip ir vadovaujasi kažkuriems tam apklausoms, kažkuriems, bet tai yra neteisėta. Jeigu 15 sąrašų startuoja rinkimuose, negalima kviesti debatus 6 partijas, o 9 nekviesti. Tai yra žiūrimiausia televizija, tai yra tam irgi tikra manipulacija. Tai yra privati televizija, čia, kad nesusidarytų įspūdis, jog čia, reiškia, taip sakant, šuo gina savo būdą, tai kad ir aš čia užstoju, žodžiu, žiniasklaidą, tai jie tai darė be abejo su pasikonsultavę su vyriausiai rinkimų komisija. Na, o Eltos sąžinė šio klausimu bet kokiu atveju yra visiškai rami ir švari. Norėčiau perduoti klausimą. Sveiki, Augustė Liberytė, naujienų agentūra Elta. Aš turiu kelis klausimus, bet pirmiausiai, na, jau vien mandatininkams iškovojusiems mandatus. Kur jūs įsivaizduojate save dirbant naujajame Seime, valdančioje daugumoje ar opozicijoje? Na, ir turint omeny, kokia ta valdančioji dauguma bent jau kol kas formuojasi, na, socialdemokratai, vardan Lietuvos ir tas, na, trečiasis neaiškus nežinomasis. Tai kur save įsivaizduotumėt, ar, na, su socialdemokratais, vardan Lietuvos galėtumėte dirbti vienoj valdančioj koalicijoj?
Na, mano vertinimu įsivaizduojame save Seime pirmiausiai. O antras dalykas, kas po antro turo paaiškės, nes dar, nusutikime, didesnė dalis Seimo dar nėra išrinkta. Ir antras turas, na, sudėlios visus tos taškus. Tai gal dabar nereikėtų čia būrti iš tos kavos tirščių pasitarę. Mes nuspręsime, kur mes galėtume prisijungti. Ponas Narkevičius, aš labai rūšiai žiūri į ateitį. Na, pirmas dalykas, kad mes įrodėme savo buvimu ir darbų Seime, kad mes esame solidūs partneriai. Kad mes ilgai darėmės dėl programinių būtent nuostatų, nelengvai tai pavyksta, ne visada mes siekėme pačios valdžios ir tai įrodo mūsų istorija. Mes daugiau laiko buvome, sakykime, ne tiek opozicijoje, kiek nepriklausomai ir rėmėme tos siekius, kurie atitinka mūsų programos, tai tradicinė šeima, krikščioniškos vertybės, tai socialinis visas blokas skydas, tai tautinių mažumų respektavimas, bet mes niekad partnerius nepavedėme, ką negalima pasakyti kartais apie tos kitus partnerius, taigi jie turi matyti, kad mes esame solidus ir ar būsime pageidaujami, tai jų, manau, reikalas. O kaip bus nuspręsta, tai be abejo partijos klausimas, nes mes priklausime politiniai jėgai, politiniai partijai ir solidumas yra mūsų būtent kozeris. Dar vieną klausimą turėčiau ponui Narkevičiui. Na, užsiminėt apie tas priežastis, kodėl Lenkų rinkiminė akcija patyrė šiokią tokią nesėkmę, neperžengė to 5% barjero ir užsiminėt apie tą projektą, kaip jūs įvardijote, Eduardo Vaitkaus kandidatūrą. Jūs kandidatavote toj pačioj vienmandatėje apygardoje su šiuo politiku, bet nugalėjote ir iš pirmo turo. Tai kaip jūs aiškinat savo sėkmės paslaptį šiuo atžvilgiu? Ačiū labai už klausimą. Na, pirmas dalykas, mes manome, kad šituose sąlygose pasiekėme labai gerą rezultatą ir už tai be abejo dėkingi esame mūsų rinkėjams, nes šituose sąlygose šitas rezultatas yra tikrai labai geras. Kitas dalykas, kad esame dėkingi visai komandai, kurie sąžiningai ir visuomeniniais pagrindais dirbo aiškindama bendruomenei žmonėms būtent apie mūsų privalumus ir apie tai, kad mes ilgus metus ne vienus metus siekiame tinkamai atstovauti gyventojams, daryti konkrečius darbus ir tie darbai yra įvertinami, matomi. Ir trečias momentas, tai be abejo, mes kalbėjome aiškiai, kokias grėsmės ir koks esminis tikslas yra tų tai vadinamų paminėtų projektų. Taigi džiaugiamės ir didžiuojamės rinkėjais, gyventojais, kurie tai vertino. Ačiū. Prašau dar klausimą. Turėčiau dabar klausimą partijos pirmininkui. Na, dar vieni rinkimai, kurie nepasižymė labai didelę sėkmę partijai. Na, jums nekyla klausimų dėl jūsų ateities partijos pirmininko poste? Ar nereikėtų, nežinau, galbūt kyla minčių, ar nereikėtų užleisti šį postą, kad ir, na, kam nors iš šalia sėdinčių kolegų? Jau ir be žodžių matau, kad nekyla greičiausiai. Tai aš manau, kad klausimas šitas nėra kažkoks naujas. Tai aš jau aną kadenciją sakiau, kad nesieksiu posto pirmininko, dėja partijos nariai nusprendė kitaip. Nu, manau, kad šita kadencija buvo tam tikrą prasme sėkminga. Tai čia nėra jokių problemų. Tai jau po rinkimų 14 metų sakiau, kad nesieksiu kadencijos, bet gyvenau štai susiklosti, kad manau, mūsų šita organizacija tapo dar stipresnė. Prie tokių paminėtų projektų mes laimim vienareikšmiškai ir laimim visų lygių, visų pakopų rinkimus. Ir savivaldos rinkimus šitame krašte, kaip regioninė partija, su visoms partijom ir prezidento rinkimus, ir čia paskutinį Seimo rinkimus su labai geru rezultatu. Gal galiu papildyti? Dar aš gal tiesiog patikslinsiu klausimą, tai jūs liksit toliau partijai vadovauti, kiek dar čia ta kadencija nusimato, nėra kažkokių svarstymų? Mes pratysim kadenciją, tai kadencija jau baigėsi, praktiškai baigėsi vasarą, tai mes spręsim šius klausimus artimiausio gal žiemą, atidavėm pusę metų kadenciją, kad nedaryt kažkokių sprendimų tarp rinkimų. Bet klausimas jau praktiškai yra tam tikrą prasme išprastas, čia nėra naujovė. Tai labai ačiū Lietuvos Lenkų rinkimų akcijai krikščioniškųjų šeimų sąjungai. Ir ką, tai iki pasimatymo po antrojo rinkimų turo.